Rusijos karo laivai Sirijos teritoriją paleido 26 raketas, skelbė Rusijos gynybos reikalų ministras Sergejus Šoigu. Anot ministro, visi smūgiai buvo skirti Islamo valstybės pozicijoms. Operacijoje dalyvauja 4 Rusijos karinio laivyno Kaspijos flotilės laivai. Ministras pridūrė, esą visi taikiniai buvo sėkmingai sunaikinti, o taikūs civiliai nenukentėjo. Tuo metu Rusijos aviacijos smūgių virtinė Sirijos vakaruose trečiadienį lydėjo antžeminių pajėgų puolimas, kurio taikiniais tapo bent 4 sukilėlių pozicijos, pranešė padėtį toje šalyje stebinti nevyriausybinė organizacija. Turkijos vyriausybės vadovas Ahmetas Davutoglu taip pat pažėrė kritikos Rusijos vykdomiams antskrydžiams Sirijoje, pažymėjęs, kad iš 57 oro smūgių tik 2 taikinys buvo Islamo valstybės džihadistai. Nuo spalio 8-osios sostinėje skelbiamas šildymo sezonas. Šildymas bus įjungtas vaikų lopšeliuose, darželiuose, poliklinikose ir ligoninėse. Nuo spalio 9-os dienos visose Vilniaus mokyklose. Daugiabučiuose šildymas bus įjungtas nuo pirmadienio. Šildymo sezonas skelbiamas, kai vidutinė 3 parų oro temperatūra mažesnė nei 10 laipsnių šiluma. Ketvirtadienį šalyje įsivyraus debesuotumas, naktį daug kur numatomos šalnos, atvės iki 0 laipsnių, diena bus apie 7 laipsnių šilumos.